Tai policijos nuotraukos išgirtos moters sukeltos avarijos. Sankryžoje vairuotoja rėžėsi į Audi. Prieš avariją su 7 metų vaiku važiavusi moteris rėžėsi į dar vieną mašiną ir pabėgo. Įvertinus situaciją, padidino greitį ir pradėjo bėgti, reiškia, šalinus iš eismo įvykio, ko pasekoje už 200 metrų išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir iš priešpriešos atvažiavusi į automobilį taip pat kliudė. Įvykio vietą atvykę policijos pareigūnai moterį rado sėdinčią ant galinės sėdynės kartu su sūnumi. Policijos pareigūnai jai nustatė sunkų girtumą. Į alkoholio matuoklį įpūtė 2,62 promilės. Moteris uždaryta į areštinę, o sūnumi pasirūpino giminaitė. Pastebėjo, jog moteris buvo neadekvati, jinai elgėsi iš tikrųjų keistai ir sukėlė abejonių, kad jinai iš tikrųjų yra gan stipriai apsvaigus, kadangi moteris, atidarius jos dureles, be abejo nesuprato, kas įvyko. Jinai nesuprato, nesuvokė, kodėl jinai čia taip sustojo. Klaipėdiečius toks moteris elgesys pašiurpino. Čia ne mama, čia nežinau, apie ką tas žmogus galvoja, iš vis kaip galėjo važiuoti už vairo ir iš vis nežinau, netgi. Čia saubas. Iš karto atimti teises ir visam gyvenimui, kad būtų kitiem pamoka. Nes jos nubaudžia, jie teises persilaiko, ne? Ir vėl važinėja toliau. Čia išprotėja turbūt moterį. Aš tiek negeriu, nežinau. Iš giminaitės gavome informacijos, jog, na, tipinė situacija, vyras užsienyje, moteris santykiai pašlijo su vyru, skyrybos ir panašiai. Tai galimai tas ir įtakojo jos tą, vadinkime, tokį neadekvatų elgesį. Prieš kiek daugiau nei mėnesį neblaivi Klaipėdos rajono gyventoja automobiliu vežėsi 3 metų vaiką. Motinai nustatytas 3,12 promilės girtumas. Abiem vairuotojoms gręsia baudžiamoji atsakomybė ir 2 metams netekti vairuotojo pažymėjimo. Reporteriai Gintarė Butkienė, Klaipėda.